Ketvirtadienio žinių laidoje matysite. Šiauliuose, kaip ir visoje Lietuvoje, susibūrę žmonės reiškia nuomonę apie įvykius Garliavoje. Iš Šiaulių oro uosto pakilo pirmasis krovininis lėktuvas į Turkiją. Ateityje tokių skrydžių turėtų daugėti. Galiausiai pavyko pasiekti, kad Šiaulių rajone nebūtų didinamas mokestis už neformalųjį vaikų ugdymą. Labas vakaras, laikas Šiaulių televizijos naujienų laidai. Garliavos nuotaikos šiandien ko gero buvo jaučiamas visoje šalyje. Šiauliuose prie savivaldybės susirinkę pavieniai asmenys ir organizacijos taip pat reiškė savo nuomonę apie Kauno įvykius. Nors piketui leidimas neišduotas, policija susirinkusiųjų nevaikė, nes nuspręsta, kad jie nieko neleistino nedaro. Didžiausio visuomenės dėmesio šiandien sulaukęs įvykis mergaitės perdavimas motinai Laimutei Stankūnaitei Garliavoje neaplenkė ir Šiaulių. Prie savivaldybės būriavosi žmonės. Tiek vyresnieji šiauliečiai, tiek jaunimas minėjo, kad juos vienyje įsitikinimai. Reikėtų atsižvelgti mergaitės norus, jos pageidavimus. Jeigu jinai nenori eiti pas mamą dėl kažkokių tai priežasčių, tai jėga atimti, atiduoti, aš manyčiau, nelogiška. Per kelis metus nebuvo įspręsta taip vadinama pedofilijos byla. Ir tos bylos kontekste yra labai neaišku dar, kokia ten yra iš tikrųjų ta situacija. Yra žuvę labai pakankamai daug žmonių. Todėl, žiūrint iš mergaitės interesų bendrai, aš manau, kad nei vienas net ir tuos sprendimus būtent perduoti mergaitę priėmęs pareigūnas nenorėtų, kad jo vaikas gyventų tokiomis sąlygomis. Tai yra izoliacijos sąlygomis, kažkur konspiracinėme bute, praktiškai vos nekalėjimo sąlygomis. Todėl aš manau, kad pirmiausia, nežiūrint čia, sakykime, tų pusių interesų, bet kokiu atveju mažamečio vaiko atžvilgiu, šitas sprendimas tikrai buvo neteisingas ir juos gyvenimo sąlygos praktiškai buvo pablogintos. Drįsta pasakyti, kad tai nėra prievarta. Nu tai kaip nebus pikta? Mes turime akis ir šiek tiek supratimo, kad tai yra baisiausia prievarta. Kokia jūsų protesto forma ir prieš ką? Prieš savivalį, prieš neteisybę, prieš smurtą mūsų šaly. Tai yra baisu. Man prisiminė 49 metai, kai mus trėmė į Sibirą. Susibūrimą stebėjo keli policijos pareigūnai. Jų manimų susirinkusieji nieko neleistino nedarė, todėl vaikyti žmonių iš aikštės nebuvo reikalo. Paskaitę eilėraščius ir uždegę žvakių, šiauliečiai išsiskirsti. Silva Šimkevičienė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Iš Šiaulių oro uosto į Turkiją sėkmingai išgabenta bandomąjį galvijų siunta. Pasak oro uosto bendrovės atstovų, naujos prekybinės linijos atsiradimas leis gerokai padidinti įmonės apyvartą. Oro uostas derasi ir dėl kitų projektų. Įmonė Šiaulių oro uostas bent kartą į savaitę krauna veršiukų krovinį į Izraelį. Šios savaitės pradžioje užsakytas bandomasis skrydis jau į kitą šalį. Latvijos kompanija per Šiaulius į Turkiją gabens taip pat gyvą krovinį suaugusius galvijus. Nors panašios patirties Šiaulių oro uostas jau turi, tačiau teko susidurti ir su naujovėmis. Teigiama, kad viskas pavyko sklandžiai, tad galima tikėtis ir kitų skrydžių. Kuri turi tam tikrų savo niuansų. Krovimo procedūros buvo pakankamai nesudėtingos, prie sklandžiai. Tai buvo pakrauta 14 palečių ir 70 mėnesių saugusių galvijų. Ir kiek turiu informacijos, viskas sėkmingai vyko ir pačioj Turkijai. Kaip galima sakyti, kad pirmas skrydis bandomasis yra sėkmingas. Pirmą kartą pakrautas mažesnis lėktuvas, tačiau ateityje numatoma, kaip ir į Izraelį, vienu metu gabenti iki 100 tonų krovinį. Galvijų supirkimų besirūpinanti bendrovė ruošiasi dirbti tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje, tad krovinio stikti neturėtų. Turkijos atstovai esą pripažino, kad galimybė galvijus gabenti oru jiems daug parankesnė nei ant žeminių transportų. Be to jau galvojama yra apie atgalinį reisą. Gyvo krovinio paimti atskrenantis lėktuvas galėtų atgabenti turkiškų prekių. Tačiau šie planai gali žlugti, mat šiauliečiai neturi krovinių paskirstimui tinkamų sandėlių. Kaip visada tradiciškai, tai yra vaisės daržovės, taip pat yra gėlės, tas visas sanitarinės krovinys, paskui yra rūbai tekstilė ir elektronika. Nu, aišku, toj daly, apie ką mes kalbam, tai mūsų silpna vieta yra reikia aptarnavimo infrastruktūra, tai aš turiu omeny kargo sandėlį, kuris atitinka aviacinių krovinių reikalavimus.
Pasak Šiaulių oro uosto atstovų, pastaruoju metu sulaukimo vis daugiau dėmesio ir iš kitų Azijos šalių – Kuveito, Irako, Jungtinių Arabų Emiratų. Arabams taip pat rūpi galvijų arba skerdienos gabenimo galimybės. Preliminariai skaičiuojama, kad jei gyvo krovinio skraidinimas į Turkiją pasieks 3-4 lėktuvų per mėnesį intensyvumą, Šiaulių oro uosto pajamos gali išaugti 25-30%. Vitalis Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių rajone užsimota didinti mokestį už neformaliųjų vaikų švietimo paslaugas. Vis tik buvo atsižvelgta į pedagogų, tėvelių ir visuomeninių organizacijų prašymus. Rajono politikai nutarė šio klausimo svarstymą atidėti. Tad naujaisiais mokslo metais už vaikų ugdymą brangiau mokėti dar nereikės. Šiaulių rajono savivaldybės biudžetą planuota kamšyti didinant neformaliojo vaikų ugdymo mokestį. Jei rajono politikai būtų pritarę tokiam sprendimui, nuo rugsėjo mėnesio kai kurios neformaliojo vaikų švietimo paslaugos būtų pabrangusios net 2 kartus. Vis tik politikai nutarė šio klausimo bent jau kol kas nesvarstyti. Meno mokyklos kolektyvas prašo nedidinti įkainių ir asociacijos. Ir gyventojai prašo šitų paslaugų nedidinti. Tai manau, bandysim kaip nors šios metus šitas įstaigas išlaikyti ir šiandieniniam tarybos posėdį siūlysim šitą klausimą nesvarstyti. Sprendimui didinti mokestį už neformaliojo švietimo paslaugas nepritarė Kuršėnų meno mokyklos pedagogai, mokinių tėvai, net visuomeninės organizacijos. Asociacija Linas Publikum pastariosiom dienom sulaukė daug žmonių kreipimusi dėl neformalaus ugdymo mokesčio didinimo, kuris turėjo būti svarstoma šiandien. Ir iš tikrųjų džiugu paminėti, kad savivaldybės taryba Šiaulių rajono ir meras atkreipė dėmesį į šį visuomenės poreikį, taip pat mūsų bendradarbiavimą, tarpininkavimą ir įtikinėjimus. Ir šį klausimą paliko nesvarstytina iki sekančių metų ir Šiaulių rajono šeimų vaikai galės toliau džiaugtis neformalių ugdymų sumažintais įkainiais. Šiaulių rajono savivaldybei priklausančios 3 neformaliojo vaikų ugdymo įstaigos per metus kainuoja apie 3 milijonus litų. Nors nuo rugsėjo mėnesio paslaugų kainos nebus didinamos, prie šio klausimo dar gali tekti grįžti formuojant kitų metų biudžetą. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Dėl geriausio viešosios policijos patrulio vardo varžėsi pareigūnai iš visos Šiaulių apskrities. Patruliams ir apylinkių inspektoriams nuo pat ankstyvo ryto teko įveikti įvairiausias užduotis. Pareigūnai varžėsi fizinės ištvermės, reakcijos ir profesinių žinių rungtyse. Šiemet geriausiųjų vardus pelnė Šiaulių policijos pareigūnai. Nuo pat ankstaus ryto Šiaulių apskrities patruliai ir apylinkių inspektoriai varžėsi dėl geriausio pareigūno titulo. Antrajame konkurso etape visų dalyvių laukė gana sunkios ir ne tik fizinės ištvermės reikalaujančios užduotys. Buvo taktikos rungtys, šaudimo, dabar kliūčių ruožas, po to figūrinis važiavimas, dėmesio rungtys tokia bus dar viena ir po to naudojimas domenų bazėm kompiuterių suformuoti protokolą. Tai va tiek rungčių, iš tų rungčių bus išrinkti geriausi, kurie atstovaus apskritį respublikinėme konkurse, kuris vyks Klaipėdoje. Konkurso rengėjai pasakoja, kad tokios varžybos labai naudingos ir reikalingos, mat taip gerinamas policijos pareigūnų profesinis ir fizinis pasirengimas pastebimi trūkumai. Tai patikrinam mūsų taktinį pasiruošimą, fizinį pasiruošimą ir aišku, taip motivuojami pareigūnai siekti geresnių rezultatų, domėtis įstatymų pakeitimais ir panašiai, kadangi kaip bebūtų, dalyvaujantis ir laimėję kažkokias vietas, prizinės vietas, visuomet yra apdovanojami ne tik garbės raštais, bet ir vertingomis dovanomis. Konkurso dalyviai pasakoja, kad sunkiausiai jiems buvo kliūčių ruožo rungtis, kurią dar sunkino ir gana prastos oro sąlygos. Va, sunkiausia dabar bus kliūčių ruožas, ta prasme, daugiau. Šiaip tai visos normalios tokios užduotis. Nu, iš darbo, ta prasme, viskas susijęs su darbo. Kažkaip, nu, tokį darbą pasirinkom, tai jau viskas yra lygo, nesvarbu ar moteris ar vyras. Bandysim įveikti. Šiemet geriausiais policijos patruliais pripažinti šiauliečiai Neringa Intaitė ir Andrėjus Buitvidas. Geriausio apylinkės inspektoriaus vardą pelnė Šiaulių miesto policijos komisariato tyrėjas Donatas Verkys. Šie policijos pareigūnai atstovaus Šiaulių apskričiai geriausio šalies viešosios policijos pareigūno konkurse. Kaip ir praėjusiais metais, jis vyks Klaipėdoje. Aina Valčiukaitė, Elgirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios.
Vis sunkėjant ekonominiai situacijai, aukštosioms mokykloms tenka spręsti problemą, kaip sutaupyti lėšų, nemažinant etatų ir nesiimant kitų drastiškų priemonių. Šiaulių universiteto menų fakultete svarstoma pamėginti dalį bėdų išspręsti prijungiant kelias mažiausiai studentų surenkančias katedras. Aukštojo mokslo reformos, šoktelėjusios studijų kainos ir mažėjantis studentų skaičius universitetus verčia ieškoti efektyvių būdų, kaip sutaupyti. Šiaulių universiteto menų fakultete nuo naujų mokslo metų planuojamos permainos. Čia norima integruoti kai kurias katedras. Prie dailės katedros prijungti audiovizualinio meno, o prie dizaino katedros taikomosios dailės ir technologijų. Atitinkamai jos vadintųsi dailės ir dizaino katedromis. Dekano pasakojimu integruojamos katedros surenka vis mažiau studentų, todėl tikimasi, kad tokie pokyčiai padės optimizuoti ir efektyviausiai paskirstyti dėstytojų krūvį ir galbūt kiek stabilizuoti sudėtingą finansinę padėtį, o ir drastiškai mažinti dėstytojų etatų neprireiks. Ekonominiai svertai tai būtų tokie, kad du vedėjai nėra tvirtinti, nėra rinkti, tai prijungus užtat ir vadinasi prijungimas, kad automatiškai pasilieka tie vedėjai, kurie rinkti. Tuose katedros yra mažai rinktų žmonių, daug kviečiama iš pašalies ir tokia idėja buvo, kad tos, jeigu anksčiau krūviai skirstydavos, kad būtent toj katedroj, tai dabar aš manau, kad galima bus planuojant krūvis ir juos taip plačiau pasižiūrėti, kad kas iš dėstytojų, kam daugiau priimtina dėstymas, kas specialistai tos ryties, sakykime, gali integruotis. Menų fakulteto dekanas neslėpia, kad aukštojo mokslo reforma gerokai pasijautė, kalbant apie studentų skaičių. Pavyzdžiui, po diplominių darbų gynimo taikomosios dailės ir verslo programoje lieka 9 studentai, o štai audiovizualinio meno specialybės mokosi vos 5 pirmakursiai. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiandien prasidėjusiam renginių ciklui Bulvaro vasaros mozaika 2012 saulė nesišypsojo. Kaip ir pernai atidarymą eiseną vyko darganotų orų. Tiesa, šiauliečiai ir miesto svečiai dar turės laiko pasidžiaugti gražiomis iniciatyvomis. Įvairiausi koncertai, akcijos ir pasirodymai Šiaulių bulvare vyks visą vasarą. Jau tampa tradicija, kad renginių ciklo Bulvaro vasaros mozaika atidarimo koncertą taikosi sugadinti nepalankios oro sąlygos. Dėl lietaus buvo atšauktas vidurdienį turėjęs vykti mažųjų šokėjų pasirodymas ir Šiaulių universiteto kolektyvų koncertas amfiteatre. Nepaisant žvarbaus oro, nuspręsta neatsisakyti bent jau šventinės eisenos bulvaru. Gegužės 17-ąją prasidėjęs renginių ciklas tęsis keletą mėnesių, paskutinis koncertas vyks rugsėjo viduryje. Šiais metais įvairiausi renginiai vyks kiekvienos savaitės ketvirtadienį. Taip tikimasi sulaukti daugiau žiūrovų, mat vasaros savaitgaliais miestas ištuštėja. Į Bulvaro vasaros mozaiką įtraukti ir kiti festivaliai. Pavyzdžiui, pirmąjį birželio savaitgalį mieste karaliaus kaimo muzikantai ir kapelijos, o ilgąjį liepos savaitgalį bulvare šurmuliuos TAFISA pasaulinių sportas visiems žaidinių renginiai. Kitomis savaitėmis savo atliekamą muziką ir šokiais miesto gyventojus linksmins daugelis Šiaulių miesto meno kolektyvų bei nevyriausybinių organizacijų. Šių metų viena įdomiausių Bulvaro vasaros naujienų rugpjūčio pradžioje vyksiantis kino po atvirų dangumi seansas. Bulvaro vasaros mozaikos paskutiniai renginiai sutaps su Šiaulių miesto gimtadienio švente. Vitalis Lebedis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Ačiū, kad leidžiate laiką kartu su Šiaulių televizija. Malonaus vakaro ir sudie. Nekilnojamojo turto agentūra Anara siūlo sklypus naujai suformuotame gyvenamųjų namų kvartale prie Šiaulių jūros 5 km iki Šiaulių miesto. 12 sklypų dydžiai nuo 12 iki 52 arų. Mažiesiems sklypams suformuotas bendras pležas prieplauka. Visi didieji sklypai su prieėjimu prie vandens ir su numatyta rekreacinio pobūdžio statyba. Ties pakrantės riba pirtis Elingas Poilsio namelis. Gyvenamas namas statomas 70 metrų nuo pakrantės, suformuotas geras privažiavimas, nutiestos komunikacijos, elektra, nuotekų vamzdynas, yra galimybė atsivesti dujas. Kaina nuo 3500 litų žarą, galimi įvairūs keitimo į kitą nekilnojamąjį turtą variantai, mokėjimo atidėjimas. Įspūdingas vaizdas iš Šiaulių jūrą, gaivus oras, palankios sąlygos statybai. Visa tai vertinga investicija. Anara.
Trečiadienį po pietų ugnegesiai skubėjo į Kelmės rajono Žeberių kaimą. Čia degė individualus gyvenamasis namas. Įtariama, kad gaisras pastate buvo sukeltas tyčia. Apie gaisrą bendruoju pagalbos telefonu pranešta apie 5 valandą. Atvykus ugnegesiams, namas degė atvira liepsna. Trys ugnegesių ekipažai nelaimės vietoje dirbo kelias valandas. Per gaisrą nudegė pastato stogas, išdegė prieangis, apdegė ir vandenį buvo sulėti du kambariai. Sudegė namo apyvokos daiktai. Ugnegesiams pavyko išsaugoti šalia buvusį svirną. Namo savininkai teigė, kad pastaruoju metu čia negyveno. Elektra buvo atjungta. Apžiūrėję įvykio vietą, ugnegesiai nustatė, kad gaisro židinys buvo prieangyje. Spėjama, kad namas buvo padegtas. Savininkai nuostolius įvertino 20 tūkstančių litų. Radviliškio rajono policijos pareigūnai sulaikė vagystę įtariamus tris asmenis. Jie įtariami apvogę sodybą Aukštalkų kaime. Spėjama, kad nusikaltimas padarytas antradienį vakare arba naktį. Ryta savininkai pasigėto įvairių namų apyvokos daiktų. Nukentėjusieji nurodė patyrę beveik 3000 litų žalą. Apie vagystę informuoti policijos pareigūnai. Jie netruko nustatyti įtariamuosius. Policija sulaikė 18, 30 ir 42 metų radviliškiečius. Jie uždaryti į areštinę. Pavogti daiktai rasti. Dėl vagystės pradėtas ikiteisminis tyrimas. Už šį nusikaltimą griežčiausia numatoma bausmė – laisvės atėmimas iki 6 metų. Lietuvos futbolo lygoje Šiaulių futbolininkai išvykoje lygiosiomis 2-2 sužaidė su pirmenybių lyderiu Panevėžio ekranu ir nutraukė varžovų 11 pergalių iš eilės seriją. Šiose rungtynėse abi komandos demonstravo atakuojantį žaidimą. Daugybė pavojingų progų kilo ir prie vienų, ir prie kitų vartų. Pirmas įvartis įskriejo 16 minutę. Marko Andelkovičiaus tolimas smūgis nuginklavo Šiaulių vartininką Mindaugą Malinauską. Persvarą aikštės šeimininkai išsaugojo vos kelias minutes. 20 minutę įspūdingų smūgių iš toli pasižymėjo Igoris Kozlovas. 36 minutę ekranas dar kartą įsiveržė į priekį. Po kelių gražių perdavimų baudos aikštelėje šiauliečius nuginklavo Mantas Savienas. Po pertraukos žaidimas išliko aktyvus, pasižymėti galėjo abi komandos, bet sėkmė lydėjo svečius. 70 minutę vos išbėgęs į aikštę įvartį pelnė jaunasis Šiaulių puolėjas Rokas Urbelis. Po rungtynių abiejų komandų treneriai pripažino, kad galutinis rezultatas dėsningas. Manyčiau, kad galbūt dėsningas, tai manyčiau, kad dėsningas rezultatas. Tiek ekranas turėjo progų, tiek mes antram kelnį ypatingai. Laurinas ir Robertas, sakykim, tokios. Aišku, sėkmė lydėjo mus tam tikruose momentuose. Tam tikruose momentuose sėkmė lydėjo ir ekraną. Pavadinčiau kovingom lygiosiom. Vis tik tai rungtynės šiandien daugiau galbūt dominavo tokie atakuojančio stiliaus žaidimas. Iš abiejų pusių buvo daug momentų. Na, aišku, galbūt žiūrovom tai galėtų patikti. Tie momentai, bet žiūrint iš man, kaip iš trenerio pusės, vis tik tai norėjasi daugiau ramumo, užtikrintumo, ypatingai ginantis. Po šių rungtynių 15 taškų surinkę Šiauliai žengė 5 turnyro lentelės vietoje. Ekranas su 34 taškais užtikrintai pirmauja čempionate. Šeštadienį Šiauliuose vyks 35-asis Šiaulių kultūrizmo ir fitneso čempionatas ir 14-osios Saulės taurės varžybos. Šiemet varžybose dalyvaus pajėgiausi Lietuvos atstovai. Taip pat laukiama svečių iš Latvijos ir Estijos. Tuo pat metu panašios varžybos rengiamos ir Latvijoje, bet tikimasi, kad tai nesutrukdys sutraukti pajėgiausių sportininkų. Organizatorių teigimu jauniausiai varžybų dalyviai Anai Mardanovai 15 metų, vyriausiam dalyviui Volodijui Ulianovui 65. Sportininkai varžysis 12 kategorijų. Sėkmingų pasirodymų laukiama iš Europos čempiono Deivido Dubino, Deivido Sutkaus, jaunimo tarpe Deivido Lukšo, merginų varžybose Elėjos Lukytės ir Anas Mirdenovas. Nugalėtojams ir geriausiams komandinėje įskaitoje bus įteiktos taurės. Palaikykite ryšį su brangiais žmonėmis. Juk dabar Baltikum internetas tik nuo 9 litų per mėnesį. Skaitykite žinias bei naujienas, naudokitės bankų internetu, rašykite laiškus ir visada pasiekite savo artimuosius už minimalią kainą. Baltikum internetas. Palaikykite ryšį.
Ateinančiomis dienomis orai bus kiek gražesni, tačiau šilta dar nebus. Penktadienį žymesnio lietaus nenumatoma, bus debesuota su pragiedruliais. Oro temperatūra naktį svyruos apie 5, dieną apie 13 laipsnių šilumos. Pūs nestiprus pietvakarių vėjas.